Uuuh. Čitai, prasivalysim. Susitepsim naujai. Sakys dabar komentaruose, oi tu čia nemoki, nemoki to, anu, tu kaip durnelis, čia su šepetuku valai. O man tai koks skirtumas, varu, nu va. Su tokiais pat šepetukais, tik kad iš trijų pusių jie valo. Iš karto taip imi ir valo, bet tai man tai gerai, iš su šepetuku paprastu tie patys. Jo, jau praeitam sezone pradėjo rūdyti. Aš tik užlipdžiau jie sekančią dieną, va, visi atsilupė jau. Dar jau tik lyjus, bet jų neužlipinsi, nelimpa jie visi. Tai dabar jūs susinimsi, ne? Jo. Ale baisi stabdžiai cypia pas mane. Nu va, tai sveiki visi, tai po ilgos pertraukos mes grįžtam į naują sezoną bei vlog. Ir dabar mes stovime prie mūsų dviračio, dabar gal biškį vėjas pučia, esu garažuose, bet biškį pučia vėjas gal. Tai va, tai šiandien mes ruošime ratus sezonui. Pirmiausia, juos reikės nuriebalint, o paskiau šiaip esu pasiruošęs tokių dalykėlių, su kuriais pagražinsim, manau, pagražinsim ratus visam sezonui. Nežinau, kaip jie laikys ant lietaus, bet manau, gal ir gerai. Tad keliamės į visą progresą. Kol nuriebalinam ratus, tuo pačiu mes juos ir nuvalom, žiūri. Reikia kiekvieną šitą tarpelį nuriebalint, nes būtent per čia pagrindinė vieta yra. Aš kada pamenu, dažiau dviratį, bet taip tragiškai nudažiau, atsimenu, kaip stengiuosi nuriebalint, bet vis tiek neišėjo tobulai nudažyti. Nu ką, ratas realiai nuriebalintas jau. Čia valys kažkiek. Jo, val, gerai. Galinė ratas sunkiau, biškį grandinė trukdo. Tokiu atveju stendas labai praverčia, bet dar biudžetas neleidžia stendų pirkti dviračiui. Gerai, galim statyti atgal. Čia net nenusivalo, čia dar blogiau. Nu, bet ploviklėlės jis dar nematys kokį mėnesį. Nors gal jau mėnesio pradžioj balandžio matys. Reikės nuplauti jau čia. Nu va. Jih, biškį purvina, sakyčiau. Nu ir ką, ir dabar atėjo laikas pamatyti, kas bus per bairis. Šitas, ne. Bet gal jau kažkada prireiks. Nu ir va, čia va jau yra tai, ko mums reikia. Sakiau, nereikia žirklių plona, bet kad su kom dabar reikės per čia nukirpt, nežinau. Nu, žirklių garažė tai nėra. Panašu, kad varom daryt raidą,
O su šitu pažaisim turbūt, kad rytoj. Kaip jis čia atsidūrė? Kaip... Ale, gerai, vėjas pasidarbavo, įpūtė gerai. Dar lempos veikia jau nedegtos. O, viskas veikia, bet jos bus dar pakeistos kitomis. Tai laukit, neužilgo turėtų, nors dar nežinau, neseniai užsisakiau tik tai jas. Nu ką, biškį prasivažiuoti reikia. Pramankštinti dviratuką. Ta vieta iš tikrųjų labai pavojinga ir labai dažnai čia galiu avariją padaryti, bet nu, kartais rizikuoju. Padangų slėgis labai didelis. Kaip užpučiau, kaip pakmenis, tai dabar žiauri kieta. Nu, neturiu dabar atsuktuvą, tai pabandysim iš paleisti orą su raktu. Va. Dabar jau į panašesnė situacija panašu. Važiavimas daugiau sukibimo bus. Nu, o priekį irgi biškį paleisim. Dabar tai jau gal kažkas panašiau. Nors labiau mėgstu ant asfalto važiuoti su labai kietom padangom. Nes tada įsibėgėjai greitai. Bet tiek, kad kietas važiavimas labai. Limpa lipdukai, geri lipdukai. Ačiū už kelio mediją lipdukus jiems. Reikia nulėkti kitos vietos, kur žiemą važinėjomis. Wow. Nu ką, dar nuo toliau įsibėgėdavom ir va čia va būdavo pasistatymo kalniukas. Vlogą filmuojat? Vlogą filmuojat? Ar tikrai? Nes tai filmuoja. Nu, dabar man atrodo greičiau per miškiuką lėksim. Visai smagiai prasi... Jėzus, kaip reva balsas prieš šitus kalniukus. Visai smagiai prasilėkiam. Nu ką, antra diena ir jau šiandien pasirašiu ir peiliuką ir žirklės. Tai nežinau, dar reikės gal kažką kviestis į pagalbą, pažiūrėsiu. Kaip man pačiam sekasi vienam viską pasidaryti, nes žiūrėjau, kiti darėsi po du. Nes sunkoka biški, bet dabar siauresnis ratas dviračio, tai manau bus lengviau. Tad keliamės į visą veiksmą. Kokį čia skuduriukų pasiima su pavalymai? Nu, tiks kažkoks, nes žiūriu, kol pabuvo, tai jis toks kaučia, kol pabuvo, tai biški vėl susipurvinu. Dar pavažinėjau vakar, reikia biški pavalyti. Reikės jį iš jūsų visą išvalyti. Nes balandžio 6 renginys vyksta, į kurį turėčiau pagal planus ir varyt. Jau su biškį pagražintu dviračiu. Dabar intensyviai ruošiu sezonui, nes noriu dar po renginius pavažinėti su tokiu padrakonintu dviračiu. Ir va čia va jau, man atrodo, pradėjo rūdyti.
Todėl ir stipinų coverius reikia užsisakyti. Nors jau užsisakęs, jau turėčiau neužilgo gal ir užsidėti. Gerai, pasiemam peiliuką. Šitą dabar dalį reikia nupjauti visai jaučiu tada. Net nežinau, jaučiu su žirklėm patogiau bus. O, gražiai nuėjo. O, tu peklo, nevažiuok tu pats kažkur čia. Nu ką, pradedant darbus bandyti vieninis, čia niekam neprisiskambinom, kad atvarytų padėti. Šitą izoliaciją, kuo įdomi, tai jinai grina guma. Gerai, aš sugebu kiekvieną kartą besinaudojant šitais peiliukais įsipjaut. Tai jau kraujas į traselę. We gotta expand. Collaboration. Distribution. New York, Chicago, LA. We gotta set our own mark and enforce it. Kaip čia galas laikė? Dar laikosi.